Sveiki visi žiūrintys opozicijos televiziją, čia Seimo Pulsas, aš Dovydas Petkus. Šalia manęs Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos atstovas Jonas Jarutis. Pone Jonai, iš tikrųjų šiandien Seime yra svarstoma keisti vidaus tarnybos statutą. Ir turėjome net ir Seimo balkonuose protestą, susirinkę pareigūnai protestavo, tačiau valdantieji sako, kad ši reforma išeis į gerą, kad ji paskatins pareigūnus, labiau motyvuos juos, pritrauks jų dar daugiau. Koks jūsų matymas, ką šitą reformą gali atnešti Lietuvai? Na, laba diena. Ne veltui mes protestavom prieš šitą statutą reformą ir šiandien paprašėm vardinio balsavimo, kas nukėlė šitą klausimą svarstymą į vakarinę darbo atvarkę. Iš tikrųjų, statuto pakeitimas apskritai apie motyvaciją aš labai abejoju, nes dabar jau girdisi ženklų, kad tam tikri pareigūnai metą darbą nelaukdami to statuto įsigaliojimo, nes tas statutas reiškia, kad nebebus užskaitomas stažas, nu, sakykime, dabar standartinė būtų. Faktas, kad 20% užskaito, toliau stažo augimo nebėra. Mhm. Čia tas kasmetinis stažas, kas po metais valstybės tarnybų būdavo, kas metai po vieną procentą auga atlyginimas, ten iki 25-30%, tai dabar šito nelieka, taip pat pagal dabartinę siūlomą valdančių tvarką laipsnis pareiginis policijų ar ten ar priešgaisinį gerbinus tarnybą ar ten pasienio tarnyboje nieko nebeturi įtakos atlyginimui, kas irgi buvo iki šiol. Tai ta prasme dabar sunkus galvoti, kokia prasme dirbti valstybės tarnyboje, nes valstybės tarnyba, mano supratimu, tai yra viena iš karjeros viršūnė, prestižas turėtų būti dirbti valstybės tarnyboje, dabar šita sistema, buvusi veikianti sistema, bus maksimaliai sugriauta ir manau, kad dalis pareigūnų tikrai paliks tarnybą. Ir kaip už ką išit reikės tas kelias, ir policija, ir gaisrininkų tarpė, ir pasienė, tai bus grėsmė. Kad dabartiniai valdantieji anaip tol, ne taip, kaip jie mini, kad tai motyvuos, jūs sakot, nauja reforma tik demotyvuos, pareigūnų išeis vis daugiau ten, darbo dėl ten to. Ten yra numatyta, kad galbūt ten šiek tiek motyvuos jaunus darbuotojus, kurie tik ateina į tarnybą, tai galbūt šiek tiek. Nukentesti, kurie turi stažą. Bet yra visa paletė, yra nuo jauno iki senioro, kuris galbūt 30 ar 40 metų atidavė valstybės tarnybą ir dabar gaus šnipštą iš to. Tai iš esmės, ir kai transliuoja, kad tai suderinti su profesinėms sąjungom, mes šiandien balkonį matėm, profesinės sąjungos susirinkus ten protestavo prieš šitą reformą. Tai natūralu, kad dabartinė valdančio nieks su nieko nesideri, tai jau ką jau kalbėti, Seime nesikalba pozicija su opozicija, tai ką jau kalbėti su profesinėms sąjungom ir socialinė bendruomenė. Tai iš tikrųjų susidaro toks įspūdis, kad šios reformos apskritai yra, bereikalingos tiesiog, ar ne, nes jeigu jos mažina mano motyvaciją, tai klausimą, o kokia motyvacija valdančiųjų yra kažką keisti, jeigu tu gali tik tai padaryti kažką. Konservatoriai turi tokią savybę, aš nesu labai mėgėjęs kritikuoti, bet šita partija turi savybę griauti veikiančias sistemas. Šita sistema veikia, jinai daugmaž buvo atliepianti žmogaus ne tik kompetencijas, bet ir lojalumo valstybei, lojalumo tai tarnybai, kas buvo įvertinta per stažą, per atlygimą didėjimą, dabar šito nelieka. Tai sistema buvo veikianti iki šiol ir kas bus sugriovus ir sukūrus naują sistemą, aišku, gyvenimas parodys. Bet manau, kad iš mano, kaip turinčio iš tam tikrą patirtį valstybės tarnybai, vartybą matau, kad iš to nieko gero nebus. Taigi, ponia Jonai, galiausiai vis dėlto, ką šitoj situacijai turėtume mes daryti, ką jūs siūlytumėt, nes policininkai, gaisininkai, mūsų pasienis ir taip toliau, mes turim situaciją regionos, jau girdėjom, kur policininkai palieka darbą, persikvalifikuoja į paramedikus, nebėra kam dirbti policininkais regionuose. Ką reikėtų pirmiausia padaryti? Na, natūralu, kaip aš dažnai miniu, kad jeigu sistema veikia, ją reikia palaikyti, ją reikia tobulinti. Dar mūsų kadencijos laiku buvo, kaip tai iškelta programa 1000, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kiekvienas eilinis policininkas gautų ne mažiau kaip 1000 eurų į rankas, kas ir iš šiol dar nėra pasiekta. Tai aš manau, kad reikia grįžti prie konkrečių sprendimų, didinant atlyginimus, nekeičiant sistemos. Tai, nes tai yra motyvacinė dalis, yra
patriotinė dalis, yra daug, daug tų dedamųjų. Stadimų, kas skatina žmonės dirbti valstybės tarnyboje. Dabartinės naujas siūloma tvarka, manau, tikrai neskatina žmonės dirbti valstybės tarnyboje. Kągi, Jonai, ačiū šiandien jums už komentarą. Priminsiu, kad apie vidaus tarnybos statuto reformą Seime šiandien kalbėjomės su Lietuvos valstiečių Žaliųjų sąjungos atstovu parlamentaru Jonu Jaručiu. Laidą vedžiau aš Dovilas Petkus ir iki kitų susitikimų. Iki.